Sveikas, mielos moteris ir merginos. Noriu papasakoti, kaip ir kodėl aš pradėjau mokyti DAO praktikų. Iš tiesų, DAO praktikos tiek man, tiek mano vyrai visada buvo savarankiškos praktikos, kurios buvo tiesiog savo vidiniam tobulėjimui, vidiniai harmonijai, pabėgimui nuo streso, nuo darbų. Keitimuisi iš vidaus visomis prasmėmis. Ir taip atsitiko, kad vienais metais nuskridus į Tailandą eilinį kartą, pas meistrą man teka čia mokytis, mes tokie stropūs mokiniai, kad ne po vieną kartą ten skrendam. Tiesiog meistras paskatino, kad atvažiuokit kitais metais, išsilaikykite instruktorių sertifikatus. Na ir mes tai padarėme. Tiesiog mes ir paprašė, tai mes taip ir padarėme, galvom, na, bus dar daugiau to vidinio tobulėjimo. Ir paskui jis taip primiktinai vis pradėjo kalbėti, kad mokykit savo šalyje, skleiskit mokymą savo šalyje. Ir tai įkvėpė. Tai tikrai įkvėpė. Iš pradžio atsirado mano tinklapis gydomoji taomelė.com, kuriame ir iki šios dienos jūs galite rasti be galo daug informacijos, tiesiog mintis pylės, rašiau tiek savo mintis, tiek tai, ką išgirdau seminaruose, tiek iš knygų kai kuriuos dalykus. Ir pas mane iš pradžių pradėjo po vieną moteris važiuoti mokytis, bet na, kiek žmonių gali atvažiuoti, kuriem tu perduodi žinias, vis tiek jam sugaišti tas 3-4 valandas, tų savaitgalių vis tik yra ribotas skaičius. Ir visos kaip susitarusios kalbėjo, kad tu turi važiuoti, vesti seminarus grupėms įvairiuose Lietuvos miestuose, nes iš įvairių ir atvažiuodavo pas mane. Ir tai iš tikrųjų irgi įkvėpė. Mačiau, kad žmonėms tai įdomu. Nes jeigu neįdomu, nu, tai kam kišti tai, kas yra neįdomu. Man tai yra labai vertinga. Bet kitam aš nesiuošiu įrodinėti, kad tai yra vertinga. Tai va tas tarpusavio supratimas, tas toks gražus dalinimas, jis ar ne, jos man tarsi motivacijas įkvėpė, aš jas įkvėpiau dirbti su savim, treniruoti savo intymius raumenukus, kad daug dalykų pakeisti šioje sferoje. Ir tai išaugo į puikius seminarus, būna mano seminarai trumposios variacijos, 3 valandų nefrito kiaušinio praktika, o toms, kas nori gilinti žinias, būna testinių mokymo ciklas gydomoji tavo meilė, kuris susideda iš 3 savaitgalių po 5 valandas, tai jau per tiek laiko galite įsisavinti tikrai labai daug. Tai tiek ir norėjau šiandien papasakoti, tiesiog pasidalinti, kaip ir kodėl. Kas įkvėpė mane mokyti? Moteris. O tas įkvėpimas, žinokit, niekur nedingsta, jisai kinta, plečiasi. Taip kad dar pasimatysim tikrai ne vienam seminare. Iki.